Na, 60 minučių buvo geros mintys, puikios, paskui jau vyrai matės, kad patikėjo pergalę, tik atsipalaidavo minutį, iškart buvom nubausti vieną kartą, nebepavyko grįžti į varžybas, antrą gavom įvartį ir prasidėjo toks nervų karas, bet šaunuoliai susitvarkė ant galo, nuraminom žaidimą ir pavyko pelnyti antrą įvartį. Galbūt dabar bendrai apie sezoną, na, jis toks atrodo labai solidus, antra vieta pirmoje lygoje, taurės finalas, dabar serija laimėta prieš A lygos komandą, na, vien teigiami dalykai. Na, visas sezonas tikrai, kad buvo duobėtas, turėdami 20 žmonių komandų, įsitikinom, kad visą čempionatą, jeigu dalyvauji ir taurės varžybose iki galo, ir čempionato rungtynės, plus pereinamosios, yra mažokai žmonių. Tai reikėtų daugiau turėti, čia bus pamoka ir taurės varžybos irgi pakišo koją, kovojant dėl čempionų titulo. Buvo, kai išeidavom susikaupę taurės varžybom maksimum, kai pasinėm varžybom, čempionate liktai vieną koją, galvojom, kad apžaisim, bet šiai dienai tas mūsų Lietuvos toks futbolas, kad su visais reikia žaisti ir įrodinėti savo vertę kiekvienose rungtynėse, ne tai dvi sužaidė, paskui kažkur skrajojant sparnu, ne, tai turėsim tokių pamokų, žiūrėsim, reikia daugiau rotacijai žmonių, kad nebūtų tokio didelio krūvio, kad galėtumėm keisti. Žiūrėsim, tikrai davė sezonas daug pamokų, o rezultatai nuspręs valdyba. Geri, negeri, aš manau, kad patenkinti pagrindinį tikslą patekti į A lygą įgyvendinom. Tai žiūrėsim, kaip bus. Kaip dėl tos pačios A lygos šiemet ir Kauno Žalgirį sugebėt nukalti pusfinalyje taurės, taip pat su Palanga atrodėt labai solidžiai, na, tarsi toje lygoje nebūtumėt pesti. Aš kaip ir minėjau, po taurės varžybų Lietuvoje yra dvi komandos, kur stipriai atsiplėšusios tiek finansais, tiek žaidimu, tiek žaidėjų komplektacija, tai Žalgiris ir Sūduva, o kitos penkios komandos aukščiausiai lygoje ir pirmoji lygoje pirmos penkios pirmaujančios, manau, kad yra vienodo pajėgumo ir puikiai galėtų, kaip esu juokavęs, sudaryti rimtą lygą. Žalgiris su Sūduva žaidžia 30 ratų, mes 10 komandų tarpusavy ir judam į priekį.